Kaip matote, peilis ispaniškos kilmės. Tai įdomus radinys. Jis papuoš tavo kolekciją, paslėpk. O gal čia jo peilis? Kažin, šiam peiliui maždaug 300 metų. Kai berniukas nubus, tučto jau praneš mums ir žiūrėk, kad jis nedarytų staigių judesių ir nesijaudintų. Ir nesijaudintų. Duodi perlą? Na, na, na. Ei, patalo! Dabar beveik esu įsitikinęs, kad šis peilis jo. Aš L36. Aš L36. Pagal tarptautinę mokslinių tyrinėjimų programą tęsėme pietinės ramiojo vandenyno dalies augmenijos ir gyvūnijos pasaulio tyrinėjimą. Vandenografinės ekspedicijos viršininkas profesorius Bobrovas. Bobrovas, tai Petės senelis. Štai kodėl Petka ir pateko ekspediciją. Vis protekcijos. Ir visai ne dėl to. O dėl ko? Dėl to, kad Petė geležinės valios. Nu, galbūt plieninės. Ha, plieninės tik kaktos būna. O Petė pažįstu nuo pirmos A. Kartą jis įėjo į klasę ir sako, iškilmingai pasižadu, kad išmoksiu ispanų kalbos ir nevalgysiu ledų. Ir išmoko. Ledų bet ką padarytum, kiekvienas išmoktų. Taip senelė sakė. Ką senelė sakė, aš nežinau, bet senelis pažadėjo ir paėmė jį į ekspediciją. Ne, tiesa. Jį paėmė todėl, kad jis geriausias mūsų būrelio narys. Jis žuvų ir augmenijos žinovas. Berniukai, toli neplaukite. Apsaugoma zona 500 metrų nuo laivo. Keliuose daug oro ir jie turi mus iškelti. Thank you.
Ne. Aš L36. Aš L36. Grįžkite į laivą. Grįžkite į laivą. Kur jūs? Ei, ar čia yra kas nors? Apleista trobelė. Pėtė! Pėtė!